krante. Ir ta vietovė, toj vietovėj buvo dvaras, gyveno Žaklina Dundė. Na, tai buvo našlė, matomai linksma buvo našlė, kad jinai Rygoje sugebėjo susipažinti su baronu Münchhausenu, tai tikrai šita istorinė asmenybė. Na, jisai buvo kariškis, tarnavo ten, reiškia, valstybiniai tarnybai. Na, ir jisai vedė šitą Duntę, ponę Duntę. Ir va čia apsigyveno Duntės dvare. Na va, ir va ten toks dešiniai pusė, toks truputėlį toliau matosi pastatas su raudonu stogu. Tuo pačiu, kad toliau va ten va dešiniai pusė, va toks pastatėlis. Tai va ten jis ir gyveno baronas Münchhausenas. Nu, ne visas jisai ten parašė tas istorijas. Ten jam prirašė, kad jisai autorius tų istorijų. Nu, bet jau yra kaip yra, tai va, tai dabar dar čia turėtų būti viena skulptūra to barono Münchhauseno, jeigu jo šiandien nuvirta, kažkada iš virtus gulėjo. Tai va, dabar gal dešiniai pusė keliukas, va, baronas Münchhausenas čia skrenda, va, baronas Münchhausenas. Ir rodo kelią vidunti. Na, šiaip yra pasaulyje tokie du muziejai, čia ir muziejukas yra, kurie pasakoja apie baroną Münchhauseną.